Mažuliai, jūs ir vėl su mumis. Mes ką, pažiūrėk, ką mes šiandien turim. BMW 850 su mechanikė. Tai labai retas žvėris. Kodėl? Todėl, kad jisai tiesiog retas. Startas kiek? 15 000 eurų. Eik į mobilę ir pasitikink, jeigu tu manim netiki, žmogau. Ir aš gavau tą galimybę šiandien tai pavairuoti, pagazuoti, atidaryti kapotą, bagažinę, viską jums aprodyt. Sustartuot, aišku, nuo 0 iki 100, kaip mes mėgstam. Tai va, žiūrim. Pažiūrim. Vis dar žiūrim. Žodžiu, stovimės prie šito juodo žvėries. 850 mechaninė V12. V12 tai yra 12 kaušų, pirmyn atgal važiuoja ir kiek jie padaro? 220 kW ir 450 sukimo momentas yra po tavim. Po tavo 3 pedalais ir ta mechaninė pavarų dėžė kiek? 6 bėgiai. 6 bėgiai seni. Kai pamato tikras BMWistas arba bet kuris kitas žmogus, wow, žmogau, čia tikrai žiauri tačkė, kai sako Vilniečiai. Kas yra rimčiausia, tai yra tos lempos, ne? Jau jų nebegamina irgi. Žiūrėk, kaip jos veikia. Žiūrėk. Aš su magijos pagalba. O taip va. Argi ne kietai? BMW su atvirčiabom lempom. Žiauru. O kapotą. Iškart lendam po kapotu. Kad pakelti tokį kapotą, reikia dvigubos jėgos. Berniuk, ateik čia. Ačiū. Padarysim nuo 0 iki 100. Su kontrolė, be kontrolės? Nežinau. Kontrolės aš tikrai neišjungsiu, nes aš neturiu 15 000 eurų pas save kišenį dabar ir nenoriu supilti būtent dar tokio automobilio. 15 štukų eurų. Ką čia yra tie šaibas? Uždirbsi, pradirbsi, biški, žinai, biški lašišą, biški čikinus pasuksi galvas. Bet jeigu sugadinsi tokį modelį, tau nieks neatleis. Niekas. Automobilis pats yra stovėjęs 4 metus garaže, nejudintas, nieko nedaryta. Ir tik va prieš porą čia savaičių jis buvo ištrauktas ir aišku yra pasekmės. Variklis dirba kartais kaip turi būti, kartais kaip ant vienos rankos atspaudimus darytų. Nu, žodžiu, kaprizas biški. Gale per tą laiką, per tos 4 metus, pamatysim paskui, atšoko stogas biški, pakrito. Nu, bet ten reikia tiesiog paklijuoti. Žodžiu, niuansų yra. Bet kad ir kaip ten bebūtų, čia yra mašina su tiek potencialo, kiek tu žmogau neturi. Ta prasme, bet kom, ko tu užsiemi, tu neturi tiek potencialo, kaip šitas automobilis. Taigi. Bagažinė, žodžiu, jau nutiko kuriozas. Atidariau bagažinę ir reikėjo biškai pavažiuoti į priekį. Ir pavažiavau į priekį ir pasirodo, čia tie amortikai labai blogai laikosi. Jau kai šoja bagažinį apačią, bum! Ir nulūžo va tas. Okay. Ką dabar sakyti reikės? Nenustepčiau, jeigu tai būtų paskutinė Carhunterio laida. Žodžiu, va, žiūrėk, ateik. Yra norėjau sakyti, 2 lagaminai. Praktiškai lagaminai, nes tokie akumuliatoriai atrodo kaip lagaminai. Tu pažiūrėk, wow! Vienas ir antras. Ir kadangi BMW šiaip ar taip mėgsta siurbti elektrą vogti, tai padaryti yra 2 jungikliai, tokie sportiniai, kad pastatėjai, išjungiai, vis tiek nevažinėjai kiekvieną dieną su tokiu automobiliu, tai ten tas radijas, paskui kodus suvesti, tai čia jokas. Bagažinė gili. Va, čia yra kažkas. Kas čia? Čia tipo... Išjung kamerą, na. Nebenoriu. O dabar tai jau tikrai nebenoriu. Eik, tu ne. Žodžiu, iš tikrųjų pasirodo, kad čia tiesiog Airsoft'o ginkliukas. Žmogus mėgsta biškai po miškus palakstyti. Iš plasmasių pašaudys, matai. Žiaurus. Tokioj mašinoj tu net įrankių negali turėti, nes ir su tais iš karto įsivaizduoji, kad tau nieko gero bus.
Žodžiu, o šiaip bagažinė sveria tai, nu, vat kaip tas pežas. Biškien bicepsų. Svarbiausia išfiksuoti petuką, alkūnę vietą ir tik dirbti iš bicepsų. Žodžiu, esu iš tikrųjų nustebęs, kodėl nedūvų užpilimo bakai. Nes rebia, tai kaip dūva 12 seni. Užpilam 30 litrų, biškį pavažiuoju, vėl 30 litrų. Vėl pavažiuoju, vėl 30 litrų. Pažiūrėjau, dušatą. Tai va, einam į mano butą, galima taip pasakyti. Nes prabangos, tai čia lygiai tiek pat kaip mano bute. Pasižiūrėk, odinės, sėdynės. Grinai BMW-ška oda, tvirta, kieta ir maloni. Ir aišku, mafijoziška, kaip visą laiką mafijoziška. Ne, bet jeigu rimtai, jeigu pažiūrėti iš Top Gearo pusės, šitas automobilis, aš nepabijosiu to žodžio, kiekvieno berniuko svajonė. Bent jau man tai būdavo, pamatau tokį automobilį, viskas. Bėgu iš paskos, ten žiūriu kiek ant spidometro, o čia beje ant spidometro 300. Nemelagis. Jis neapribotas 2PM ar ten 245, 300 km. Rašo Wikipedijoje 316 top speedas. Nu, pažiūrėk. Kaip fainai. Galėčiau žaisti kiekvieną dieną, bet akumus turim tik tai 2, o aš dar noriu atvažiuoti namo. Elektra, viskas veikia. Apie galą. Aišku, apie galą čia bus humoristinė laida, bet vis dėlto pabandysim. Kaip man į galą patekti? Va. Ne? Tėvai. Ne, jis turi... Va! Jau matau, kaip aš lipsiu, žiūrėk. Au, palaukoja. Ne. Ne, niekaip. Juokais, bet aš neapdraustas Lietuvoje, palauk. Bet šiaip bendrai normaliai. Žiūrėk, dabar bairis. Šitas automobilis ant tiek galingas, kad jis gali sustartuoti iš vietos 4 bėgių. 2, 4. O gal netgi pabandyti 3 be sankabos. Tai yra be gazo. Aha. Ramiai. Be parkių. 4. Jau sunkiau. Bet toj vėjelis į nugarą papūs ir bus normaliai. O, lokomotyvas juda. Žodžiu, davai, operatoriau sėsk. Lekiam nuo 0 iki 100, pajausi, ko dar nesi niekada jutęs, nei tu, nei tavo mergina. Nagi, taigi, pala praleidžiam tam. Jo, labas, aišku, su 8 BMW tai visi praleidžia. Ne, vis dėlto, su Fiatu naglas. Bet kaip smagu žinot, kad jisai paskutinius 4 metus stovėjo garaže ir dabar aš sėdžiu jį vairuoju. Vairuoju 8 BMW. O taip va. Nors žmogus mane ir lenkia, bet jisai vis tiek žino, kad jisai, aplinkia, Joną, bet jeigu aš norėsiu, aš biškį, žinai, spūstelsiu, kiek turiu pinigėlių, taip ir aplenksiu. Jo, aišku, didelis faktas tas, kad šio automobilio retenybė priklauso nuo to, kad čia yra mechaninė dėžė. Su automatinė tokia pavarų dėžė gali rasti pakankamai daug automobilių, būtent 8 klasės šito 8. Bet su mechanikė nelabai. Apskritai, kiek tu žinai automobilių V12 mechaninė pavarų dėžė? Tiesioji, atvažiavom į tą pačią vietą, kur buvom iš Supežukų, nuo 0 iki 100. Dabar paaiškinsiu taip.
neišjungiu jokių stabilizavimo kontrolių, nes bijau. Jo, aš bijau. Nu, žiūrėsim. Bet gazuojam ką, iki 3,5, 4. O, kontrolę sudirbo. Ai, neužteko bėgio, 100. Reikia kartot. Lemba, neužteko antro bėgio, antras bėgis baigėsi ties 90. O tai labai pakenks nuo 0 iki 100 mūsų įsibėgėjimui. Nu ką, bandom? Palauk. 1, 2, 3. Kaip gesina. Šimtas. Nu, bet stabilizavimą tikrai išjungsiu, nieko nežinau. Eisiu imt paskolą iš bobutės paskolos, bet aš turiu išjungti stabilizavimą. Pažiūrėsim, ką čia gausis. O, ASC išjungtas, senį bijau. Ne, vėlė stipriai. 100. Pavadyk dar kartą. Gal paeisi. Nes jisai nevalina dabar. Nes nevalina vapšė, jisai, nu... Girdžiu, kai duslės. Tinkš. Žodžiu, bandom trečią kartą važiuoti, jau perkuriam kelis kartus automobilį, cilindrai neatsigauna, vis tiek dar nepriima gazo, jis taip stropi kaip turėtų, taip biški tingisi. Kondiškiai išjungti, lempos nuleistos, aptakiai būtų, beje turbūt aptakumo koeficientas labai geras šito automobilio. ASC vėlgi išjungiam, užgazuojam normaliai. Nu davai kokius 4,5 manau. Gerai spyriau. 100 buvo jau 100. Šį kartą greičiau. Davesti reikia automobilį iki galo, nes kai bandėm filmuoti praeitą kartą, tai atsitiko vos ne tas pats. Tik užkūrėm, pavažiavom biškį ir viskas, dingo trauka. Spaudė pedalas ir... O kas tai buvo? Tai buvo šlangutė tarp kūro bako ir kūro siurbliuko pratrūnijus ir biškį leido, negauna spaudimo ir negauna normalaus kiekio kūro ir viskas, ir nevažiuoja tą mašiną. Tai vat tokie smulkūs visokie defektai po stovėjimo ilgo gali labai stipriai atsiliepti jūsų automobilio duomenim. Tikrai kvepia prabanga. Nors ten girdėjau odą krebždą, bet mes vis dėlto sėdynės atsistumė. Atsistumė iki galo sėdynės ir liečiasi odą tiesiog. O šiaip po tiek metų automobilis vis tiek jis puikiai surinktas. Gal čia greičiau džežeina, biškai tokia laisvesnė, bet čia pas daugelį BMW taip yra. O visa kita tai wow. Grinai grįžti į tos 90-uosius laikus, gaminti buvo automobiliai tikrai su meile ir su kokybė ir su skoniu. Būtent tas periodas, kai jau technologijos buvo pakankamai toli pažengusios, o dizainas dar nebuvo taip nupiepęs kaip šiai dienai. Ir kiekvienais metais jinai vėl brangs ir bus retesnė. Jau dabar, kol aš užaugau, toksai piplys, per mano laiką jau dingo daug automobilių. Todėl tik pamatai šitą mašiną gatvį, iškart rodyk liuksą, kelk nykštį, riek, vykis, nusifotografuok, selfiuką padaryk. Jo. Šitai mašinai irgi reikia dėmesio, kaip ir visom kitom. Ir jeigu tu jai skirsi bent kažkiek dėmesio ir parodysi, jinai tau atsilygins lygiai to pačiu. Praėjo 30 metų nuo automobilio pagaminimo datos, dar nepraėjo. Viskas baigėsi laidelė, kaip ir tavo arbata su sumuštiniu. Tikiuosi buvo skanu, kaip ir mum. Žodžiu, man patiko pasivažinėti, tau patiko pažiūrėti į šitą 25 metų senumo automobilį. Tu pažiūrėk, kaip jis sukurtas. Wow! Ačiū BMW inžinieriam, kad jie dar sugebėjo padaryti ir išliko iki šių dienų tokie automobiliai pas mus. Ačiū tam žmogui, kuris jį nusipirko ir laikė garaže ir tikrai tikiu, kad su juo kažką darys nuostabaus ir davės iki galo. Nu, ne jisai, gal bent kažkas kitas. Bet aš esu tikrai įsitikinęs, kad toks automobilis paprastai savo nenumirs kažkur pakampį. Jisai turi gyvuoti, turi džiuginti mus, ryti benziną. Vis tiek jau dabar visi elektriniai automobiliai greitai bus, tai jam apstu bus to benzino. Žodžiu taip, o tavęs paprašysiu parašyti mum komentarą, paprašysiu paspausti pirštą
Ir aišku, padaryk YouTube subscribe, Facebook irgi gali paspausti laiką. Galima eiti į privatą pasišarinėti, parasisi. Kuo daugiau jūs spausit like, subscribe ir komentuosit, tuo mums fainiau bus su jumis bendraut ir tuo daugiau jūs pamatysit tokių laidų. Jeigu tau patinka, aišku. Nepatinka, tai tada eik žiūrėti Šiškiną. Tai va. O šiaip pasimatysim greitai. O man viskas jau. Lėktuvas Hollywoodas, kino domino, lėkiu. Žiūrėk, o jeigu filmuot va taip, va, žiūrėk, be veido, a? Gal prikolas, tipo, ne? Daryt apžvalgas. Ir tipo su rusišku akcentu pakalbėt. Ne? Pagalvos, kad degradai? Nu gerai.